Dar mokim, andam nemelikusią suodą, setę vakar, ter vakar, senar matahari. Labas rytas. Užsukau į miesto vaistinę, kuri dirba visą parą. Nusipirkti magnio ir kalio ir kremą kažkokį mano uslelėm. Tai žiūrėkit, ką davė magnio ir kalio. Formula, multivitamin ir mineral. Ir jinai ten žiūri, skaito ir mato, kad čia jis užrašyta kalium, magnesium ir duoda man šitą. Aš tada su Google Translatoriu sakau, turite tiesiog kalio ir magnio atskiro papildo. Ne, sako, neturim. Nu ką, tek šitą gerti. Maišysiu su anais, bandysiu surinkti tiek, kiek reikia. Neturi, ta prasme. Ir čia normalus miestas jau. Jau daug gyventojų ir pažiūrėjau šitą vaistinę, visą parą dirba, nu tai galvoju, gal nebus kažkokia skylė. Ir atrodo, ir nėra skylė. Ir viskas čia normaliai. Ne, neturiu magnio ir kalio. Jo. Nu čia sakė, kad labai prasta medicina išvystyta šiaip yra. Geriau nesusirgti ir neatsidurti ligoninėje, nes turbūt padarys blogiau negu yra. Bet gavau tepaliuką, bent rankom savo, tai kažkoks čia kaip ir face sunscreen, bet tipo gydantis. Tai jau pasitepiau. Ir aš dar be pusryčių, matau šinais kažkas yra. Tai gal reik pavalgyti ir paskui jau šauti iš miesto. Nu, nebūčiau aš elektros nugręžti, tai reikia. Užsidėjau krauti kompiuką, taip pat droną, nes jau drono baterijos visos 3 mirusios, telefoną. Ir tenais dar daviau receptioną užkrauti 2 mono power bankus, taip pat valgysiu ir gersiu, tai biškį pasikrausiu. Thank you. O, atrodo, good. Dviratukas štai va ten, o stovi. Nu, štai turim žuvytę. Čia bus ryžiai. Čia sriubytė, čili. Čia dar kažkas pakepinto. Ir agurkėliai. Gerai atrodo. Pavalgysim. Paskrausim energijos. Šiandien panašu, kad vėjuota ir debesuota. Tai gal visai nieko. Pasižiūrėjau su kelimo, per 109 km turėtų būti tai 2-300, kas pakankamai lengva. Ir asfaltuota jau šiandien. Tai kaip ir turėčiau greičiau judėti. Ir laukiu iš tiesų lietučio, nuplaus dviratį. Pavalgiau viską, išmokau pasipildyti savo SIM kortelę. Galim važiuoti iš miesto. Čia net McDonald's yra. Biškį gailiuos, kad praleidau jį. Galėjau stabtelt. Ir taip važiuoju. Ir taip važiuoju, biškį nuleidęs galvą. Ir matau iš tolo, kažkas ranką mosikuoja. Hey mister, hey mister. Aš nelabai ten kreipiau dėmesio, nes čia klasika. Kažkaip tuo momentu, kai prasilenkiau tą žmogų, pakėliau galvą, žiūriu policiją. Jau ta prasme, ir taip jau ir nuvažinėjau, ir jau nestojau, ai galvoju. Čia jie nesivyja, o finale būtų vis tiek prie kažko prisiskabinę. Čia ir būtų paprašę poro šimtų, kas yra 12 eurų. Nes čia visur korupcija. Nu, nebent geriausiu atveju tiesiog pasiklausti, kur važiuoju, bet abejoju, tai taip kaip misijai, o čia policija, ir taip kaip tik su srautu įvažiavau ir nuvažiavau, žodžiu, esu dabar nusikaltėlis, criminal,
Mamam the criminal. Naujo laivo statyba vyksta. Įdomu. Čia jau turbūt žvejybinis. Nors klausimas. Bet nemanau, kad kažkokiais kitais tikslais jie apskritai statytų laivus. Jo, panašu, kad išplaukimų į jūrą, į vandenyną. Laivelį laukia savo eilės. Nes šiaip tais jie dažniausiai plaukia su tom savo smulkiom valtelėm. Ten tinklus užmeta ir po pusdienio grįžta. Bet šitie turbūt gal ilgesniam laikotarpiui, kokiai savaitei su visa įgula. Dažniausiai mano vidurkis būna, kad 12 dienos jau turiu apie 50 km. Dabar biškį reikės pasistengti. Nieko, oras geras. Va tas priekį motociklistas jau turbūt nesimato su oranžiniu šalmu. Važiuoja čia, privažiavo prie pat, sako hello mister. Nu man ne naujiena būna, žmonės privažiuoja ir laiko mano greitį tiesiog. Ir nori pašnekėti su manim, where are you going, what's your name. Tai aš prieš to pripratęs, sako, va imk čia tavo. Ir bum, šalto vandens, eina savo, maladiec. Nu jo, čia faini, faini. Nustebino vyrukas. Nes nu čia retas gan dalykas Indonezijai. Europai tai jo, pasitaiko tikrai žmonių gerų ir sustoja ir neduoda kartais pinigų ir gerti ir maisto, bet čionais tai europietis, tai tu jiems esi pinigų maišas iš tiesų ir jie iš tavęs dažniausiai prašo. O čia va, privažiavo, padavė, čia sako tau. Fainai. Na, štai dar vienas gražus Sumatros salos pakrantės reginys. Pantai Tapak Balai. Šitą vietą taip vadinasi. Ir pasiėmiau šaltos arbatėlės. Čia populiariausias gėrimas. 5000 rupijų, kas yra grubiai apie 30 euro centų. Tai galvau staptelsiu. Turiu jau kem 3 kilus, po truputį įsibėgėjų. Būtų įdomu naktį praleisti čianais palapinėje, pasistatyti. Ne ant to viršaus, bet čianais kažkur ant apačios. Bet žiūriu, kad bangos taip eina. Klausimas, kiek aš išlikčiau sausas. Jo. Gerai, lekiam.
Pietų metas, bičiuliai, 78 km. Judu neblogai, 18,6 vidurkis. Laikas pavalgyti. Važiuoju, žiūriu, o, perfect place. Vandenynas ošė, kaip ten toje dainoj. Taip pat kažkoks ir nuskendęs laivas, jau likę tik tais griaučiai. Ir štai va tokie raudoni Sumatros krantai status. Įdomiai atrodo, kažkiek tas raudonumas man primena Čilę. Ten irgi buvo tokių marsietiškų vaizdų, tik ten augmenyje ne tokia žalia. Tai va, čia nais tokios palapinytės, galvoju pats tas biški dubens kaulus pailsint. Galima ir patikyti Instagramą iššauti. Kas norės apsilankyti, tai va, Varkop Gege. Bet nu tie. Fainai. Čia ir nakvot fainai būtų. Bet dar norėčiau bent kokį 15 km numinti. Tai 7-8 neapsiribot. Jo, viskas gerai, bet va, visos tos šiukšlės, ką aš išmetu, ką vietiniai išmeta, niekur nėra rūšiuojamos. Viskas yra plius minus tiesiog supiloma kažkur ant žemės. Dažniausiai tai būna paleikelė ir dalis iš tų šiukšlių tiesiog deginama. Ir čia yra jų vienintelis tvarkymas su šiukšlėm. Tai tas liūdna yra, kad, nu, to prasme, tokia atrodo graži valstybė, tie gamtos turi, bet ir supratimo visiškai nėra apie šiukšlės. Metą valgo kažkas panašaus kaip Rumunijoj, bet klausimas, kur blogiau. Tikrai klausimas, kur blogiau, ar Rumunijoj ar čianais, bet labai panašus mąstymas. Ir ar pasikeišinais kada nors šitas reikalas, tai nežinau. Gal po kokių 50 metų, kai jau pilnai būsim vandenyną užteršę plastikais, tai gal kažkas ir įvyks. Bet visur valdo čianais pinigai ir jeigu valstybė neras būdų kaip iš šiukšlių pasipelnyti, ar tai perdirbant, ar tai šiukšlės parduodant kitoms valstybėms, kurios perdirbtų ir panašiai, kas vyksta pasaulyje, tai manau, čia taip ir liks šiukšlinykas, nes švietimo nėra tame. Žmonėms saliginai okei mesti tą buteliuką čianais prie šono savęs. Tai čia tokia va ta liūdnoji Indonezijos pusė. Ir visur, taip ir Balyje, ir Džakartoj, ir Sumatroj, visose salose. Nu, to prasme, nėra suvokimo, nėra edukacijos apie tai. Užsisakiau neaštrių mėsos kukulių. Paragausim. Čia soja turbūt, kažkoks kečupas. Čia irgi padažiukas kažkoks, įdomi. Paragausim. Vanduo. Nenaudoju jai stiklinių. Ir užsisakiau kakaviniai gėrimą. Irgi vietai padarė ir užtampavo. Irgi stiklinių nenaudoja. Žinoma, ir šiaudelį pridėjo. Hoi. Tuoj privažiuosiu pakrantę, tai stabtelėjau parduotuvėje užsipirkti bandelių ir pieno, kažkaip užsimaniau. Čia pienas pagrinde visur pasterizuotas, tai gali ir per karštį jį tasytis, kol netidarėjai. Bet pas juos visos mažos pakuotės, tai kad jį darai, tai iš karto ir suvalgai ir sugeri, tai kaip ir okei. Va bandelės pas juos visai skanios, tai parodysiu tuoj palapiniai dabar. Reikia pasiekti pakrantę. Sorry, hebrytė. Prasme, norėjau nufilmuoti savo gražią vietą, kur apsistojau. Biški nufilmavau, tai vlogą gale įdėsiu, bet ir išsikrovė kamerą. Ir pasižiūrėjau, kad
viską, visas baterijas išnaudojau, tai dabar teko greitai mest krauti viską. Bet, tai va, kaip ir sakiau dėl bandelių, blemba, čia man dainuot pradėjo. Jie šiaip konditerijos tokios kaip ir nelabai turi, kad tiesiog kepiklėlę rastum šviežių bandelių, tai nelabai čia populiaru, bet turi tokių su šokoladu viduj, keletą tipų, skirtingų skonių, tai visai nieko. Ta prasme, šitas toksai labai įdomus, pusiau saldus, pusiau sūrus, tai toks įdomus skonis ir visai geras. Ta prasme, kaip supakuotos bandelės tokios fabrikinės, tai tikrai geros. Ir jų pienukas. Klasika. Turiu dar kitą šokoladinį. Išsipurškiau blauzdas Benzu. Tai kaip, nežinau, gal ir padeda, nes toksai aštrus gan kvapas. Ir tik tais blauzdas purškiau, nes blauzdos arčiausiai kojos prie išėjimo. Tai čia uodai ir atskrenda, tai jeigu žodžia, tai atblokuoja. Nes pradžiai laukia kaip ir buodų, dabar kaip ir okei, galiu su atsiktu tinkliuku būti, kas man labai patinka, nes oro įeina. Tai šiandien turim apie 98 km, kažkas tokio, visai neblogai. A, 97. Jo. Jau jums gal atsibodo tie patys vaizdai, realiai visą laiką nakvynės pakrantėse. Nu, bet suprantat, upėmis aš čia nepasitikiu. Patys matėt upės, tai tokios rūdos, rūdos. Aišku, aš manau dėl to, kad čia daug tos raudono žemės, daug molio ir natūraliai tas rūdas vanduo tampa. Bet vis tiek čia jis eina pro miestus, čia... Man pasitikėjimo upės nekelia, kas liečia maudymasi tenais juose. O ežerų tokių vandens telkinių jie irgi nelabai turi. Privažiuosiu aš vieną didžiausią, man atrodo, Indonezijos. Jei ne Indonezijos, tai Sumatros salos tikrai didžiausią ežerą, bet jisai bus biški vėliau. Kažkokių 3 savaičių. Bet jisai irgi, ten jo švarumas klausimas. Tai jie tokių kaip vidaus telkinių pakankamai švarių nelabai turi. Aišku, tas vandenynas čia irgi nėra pats švariausias, bet kažkaip man smagiau prie jo nakvoti, negu kažkur prie neiškaus vandens telkinio. Na ir mano planas yra aplink salas, tai laikausi perimetro, į vidų salos nelendu. Kas būtų, aišku, turbūt kažkokių daugiau lankytinų vietų, ne tik tais kažkokie akmenys paplūdimiuose uolos. Bet dar įlysiu į džiunglės, kas irgi bus maždaug už 3 savaičių, už mėnesio. Tai bus ir Orangutangų nacionalinis parkas, tai biški įlysim į vidų salos, tai bus ir kalniukų, reikės daugiau papuškuoti. Dabar kol kas palei pakrantę. Aišku, to sukilimo užtenka. Čia vis tiek būna arba patys matėt po štuką ir po plius daugiau negu kilometrų. Tai visai neblogai. Bet kai vidu salos, tai iš viso ten jau bus rimta. Tai iš tiesų reik mėgautis, kol dar minu palei pakrantę sąlyginai. Bandysiu gal rytoj 5 atsikelt. Vis nepavyksta. Reikėtų maikės įsiskalbti. Jo. Ir bus gerai. Tai ačiū, kad buvot. Dar viena naktis palapiniai. Ir susitiksime rytoj Sumatroje čia. Čiau.